Audrius Bačiulis. Algis Ramanauskas. Sveiki. Ačiū, kad remiat. Pradėsim nuo to, kad tu separatiškai ir savarankiškai pasirašiai Stambulo konvenciją vienas, bet visiems tai nusispjaut, nes niekas apie tai nežino. Nes tai yra Stambulio konvencija. Kaip aš galėjau jos nepasirašyti? Visos Stambulės ir visi Stambuliai jį pasirašo. Tęsime klausimą atsakymų laidą. Jeigu jūsų klausimą mes neatsakom, reiškia, jau atsakyta, jis buvo suformuluotas panašiai kito žmogaus, arba į jį atsakyti neturim ką. Tai pirmasis Arūnas Milašius, kas yra Antifa, kas yra QAnon, ar Canon, ar Canon. Aš pradėsiu nuo antros pusės, nuo to kanono vadinamo, ar Canono, tiek to. Aš labai įdomiai apie jo egzistenciją sužinojau. Kažkur pernai ar užpernai, jau tiksliai nepamenu. Ten vienas mano heiterių klubas diskutuoja intensyviai Facebook'e, ar Bačiulis yra Q ar ne Q. Jesus Christ, kas tas Q? Tai paskui vėl randu, kad Bačiulis Q. Pradėjau googlintis, nors taip supratau, kad yra kažkoks tai kvanonas, kuris ten įsikūręs redditai, kurį aš nevaikštau. Ir kad jie ten kažką tai rašo. Tiek mano žinojimo. O paskui jau šiek tiek daugiau apie tą kanoną aš išgirdau, kai ten tas asilas su ragais, žinai, jo atkeliavo. Jeigu aš teisingai supratau, tai yra grupė žmonių, kurie tenai interneto forumuose diskutuoja, pro Trumperį. Ir kai ten diskutuoja, tai galbūt ir nebe sąmokslo teorijų, tačiau kadangi pas neskaitęs, aš tikrai neapsiimsiu kažką tai sakyti. Bet lengvų atveju, mano supratimu, tai yra labai smarkiai išpūstas dalykas. Kadangi kairieji turi savo, būtent jau čia paminėta Antifa ir turi savo BLM, tai Black Lives Matter irgi smogikus, tai jiem būtinai reikia sukurti ir priešingoj pusėj pas respublikonus, konkrečiai Amerikoje, turi kažkokias tai atseit maždaug slaptas organizacijas. Čia. Šiaip jau standartinis dalykas, kai aš sakau, jeigu jūs norite suprasti, ką Amerikoje darys demokratų partija arba leftistai, tai žiūrėkit, kuo jie kaltina respublikonus ir dešiniuosius. Vadinasi, jie tą patį arba jau daro, arba toj darys. Dabar perinant prie Antifa. Antifa tai yra naujo tipo teroristinė organizacija, susitinti, jeigu aš teisingai suprantu, daugiausiai iš baltųjų aukštesniosios vidurinės ir aukštosios klasės atstovų vaikų, kurie šiaip taiko visą eilę iki šiol nematytų netradicinių būdų kovos. Šiaip, jeigu kas nori detaliau lietuviškai apie tai, aš iš karto jums rekomenduoju. Ir va čia rodau ir paskui darau screenshotą. Penki Antifa smogikų veikimo ypatumai. Štai tekstas, labai ilgas tekstas, išsamus, kurį parašė Egidijus Nasevičius. Jis taip beje turi savo YouTube kanalą, kadangi Facebooką paliko prieš kurį laiką. Jis paliko Facebooką? Jo. Ir jis turi savo blogą. Jo, jisai turi eilę visų blogų, tai Seikant, tai yra blogas, kuris skirtas snukių daužimu, nes jisai karatistas yra ir visiems klausimams susijusiems su asmenų apsaugu, nes Egidijus yra vienas iš nedaugelio specialistų Lietuvoj, kuris iš tikrųjų ekspertas toj klasėj, nes yra vienas iš labai nedaugelio, kuris baigė Jungtinių valstybės departamento saugumo tarnybos akademiją. Jis vadė tarnavo, ne?